Sveiki mano brangieji, kas žiūrite gruodį, sveikinu su artėjančiais 2025-aisiais, kas žiūrite sausį, sveikinu su atėjusiais 25-aisiais ir tikiuosi, jog jau esate pasiruošę savo 25-uosius padaryti dar nuostabesnius, nei buvo praeiti metai. Taip pat noriu pradžiuginti su pasibaigusiu retrogradiniu Merkurijumi. Sausio mėnesį nebejausite nei retro Merkurijaus, nei jo retro šešėlinio poveikio, viskas eina pirmyn. Tai reiškia keletą mėnesių iki kito retrogradinio Merkurijaus yra puikus laikas naujoms pradžioms. Eiti į naują darbą, imtis naujų projektų, atsidaryti savo verslus, įsigyti brangius pirkinius, persikraustyti į kitą vietą, į kitą šalį, aplikuoti į studijas. Žodžiu, viskas, kas jums atrodo svarbu ir kas susijęs su naujomis pradžiomis, visko galite imtis. Kai žiūrite mane pirmą kartą, noriu informuoti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, ascendento ženklą ir Mėnulio ženklą. Tuomet jūs matysite visą bendrą detalų mėnesio vaizdą. Jeigu nežinote savo Mėnulio ir ascendento pozicijų, paliksiu aprašyme po šio vaizdo įrašu kitą trumpą 4 minučių vaizdo įrašą, kuriame viską detaliai paaiškinu, ką daryti, kaip tai susižinoti. Na ir taipogi, jeigu esate nauji svečiai, tai greičiausiai dar nematėte, kanale jau galite rasti išsamių prognozių 25 metams kiekvienam mėnesiui nuo sausio iki gruodžio. Taipogi porą pokyčių prognozių, vieni pokyčiai, kurie jūsų laukia pagal jūsų įprastus zodiako ženklus, o kita prognozė pokyčiai, kurie laukia jūsų pagal kinų zodiako ženklą. Tai prognozių 25 metams jau yra ganėtinai daug. Kada tik turite laiko ir noro, galite klausyti. Na ir jeigu norite pamatyti kanale dar daugiau vaizdo įrašų, tai man reikalingas jūsų aktyvumas, kuo daugiau paspausta patinka mygtukų, kuo daugiau parašyta komentarų, kuo daugiau pasidalinta su žmonėmis, kuriems tai būtų aktualu, kuo daugiau žmonių, kurie užsiprenumeravo šį kanalą. Tuo sparčiau kanalas augs ir tuo daugiau prognozių atsiras šiame kanale. Na ir kas nežiūrėjote gruodžio mėnesio prognozės, tai noriu dar kartą informuoti, kad nuo šiol mano vaizdo įrašai turi 4 užsienio kalbų subtitrus. Tai yra anglų, ukrainiečių, rusų ir hindi. Taip kad tie, kas turite užsieniečių savo artimųjų rate, nuo šiol galėsite prognozes aptarti ir su jais. Na, o dabar galėsime pereiti prie tarologinės prognozės. Žuvys – pagrindinis įvykis žuvims 25 metų sausio 1 savaitę. Bei vienas patarimas žuvims apie jų sausio mėnesį. Ką svarbu žinoti žuvims apie sausį? Na kągi, žuvytės, toks jausmas, kad turite didžiulių svajonių ir sausio mėnesį bandysite eiti jų link, kadangi net pirmas 2 savaitės iš eilės iškrito didysis arkanas žvaigždė. Na ir 3 savaitė turėtų būti pati svarbiausia, kadangi iškrito net 3 didieji arkanai, kurie rodo, kad kažkas vyks svarbesnio jūsų gyvenime. Apskritai toks jausmas, kad mėnesis bus susijęs su piniginiais klausimais ir svajonės jūsų taipogi bus susijusios ar su pinigais, ar su karjera. Na ir pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Kaip minėjau, iškrito žvaigždės korta. Tai yra svajonių korta, tikėjimų, kad ateityje jau turėsite labai gražų rezultatą. Žvaigždė yra matoma, dėl to korta gali simbolizuoti ir kažkokį tai padidėjusį žinomumą, populiarumą. Galbūt sutiksite kažkokią tai įžymybę, ar 1 ar 2 savaitę, taip.
Na ir taipogi viskas, kas susijęs su dangaus kūnais, tai yra astronomija, astrologija, galbūt domėsitės kažkokiais tokiais dalykais. Prie to paties jums iškrenta 2 finansinės kortos. Monetų riteris, tai yra finansiniai reikalai lėtai, bet užtikrintai, žingsnis po žingsnelio, juda geryn, taip, kažkokie tais finansiniai reikalai pajuda iš stagnacijos taško. Ir prie to paties jums dar iškrenta monetų 8. Čia jau yra aukšti finansai ir taipogi, jau savo srities profesionalo korta. Šita moteris yra profesionalė ir pas ją žmonės jau, jai net realiai reklamuotis nereikia, tai pas ją žmonės ateina pasidalinę vieni su kitais, taip, kad yra puiki siuvėja ir vis daugėja ir daugėja užsakymų. Tai jeigu turite savo verslą, gali būti, kad jūs būsite stipriai pastebėti pirmąją savaitę ir pas jūs atkeliaus daug užsakymų, žmonės gali ateiti ir sakyti, kad noriu būtent jūsų prekių paslaugų, nes mačiau jūsų darbus, man labai patiko ir dėl to jūs jausite, kad tie finansiniai reikalai pajudėjo iš stagnacijos taško, kad yra galimybė užsidirbti daugiau, taip. Na ir jūs džiaugsitės, kad pagaliau tai, ko jūs troškote, būti savo srities specialistų, turėti aukštas pajamas, turėti klientų bazę, kad tai virsta realybė, taip. Na, arba tiesiog jūs turite kažkokią tai svajonę, kažką galbūt norite įsigyti ir ta svajonė pirmąją savaitę jūs labai motyvuos dirbti daugiau, kad ateityje turėtumėte tai, ko jūs norėjote. Na, žodžiu, labai gražios finansinės kortos ir prie to paties dar tokia ir svajokliška korta, kad einate savo tikslų link, taip. Galbūt gruodžio gale, pasirašysite kažkokius tai tikslus 25 metams ir, bandysite iškart užsidegę ant tos pačios bangos įgyvendinti tos savo tikslus. Antrąją savaitę vėl jūsų nepalieka ta pati žvaigždės korta, tai aš jau nepasakosiu taip to paties, ką jinai reiškia. Ir prie to žvaigždės kortos dar atsiranda monetų valetas. O monetų valetas vėlgi finansiniai reikalai, bet čia jau yra kažkokie maži žingsneliai, pirmi žingsneliai. Galbūt domėsitės kažkuo daugiau, galbūt kažkokias studijas pasimsite, galbūt kažkokias knygas skaitysite. Tai, kas jums praverstų jūsų darbe ar jūsų kuriamame versle, taip. Kai jūs jaučiatės kaip naujokas toje srityje, tai kažką tokio galite daryti antrąją savaitę. Arba papildomos pajamos, maži pinigai kažkokie, taip. Ar tai papildomos pajamos, ar tai kažkokios tai paramos iš kažkur tai, ar tai papildomi arbatpinigiai, ar tai premijos, kažkas papildomai pas jūs gali ateiti. O galbūt jūs investuosite dalį savo pinigų, taip, nuo antros savaitės nuspręsite, kad atėjo laikas tą pinigėlį kažkur pasėti, kad ateityje užaugtų didelis medelis, taip. Ir prie to paties jums iškrenta lazdų 9, jau atsiranda nuovargis, jau jūs keliavote, darėte, bet jau antrąją savaitę galite nuvargti, bet reikia nepasiduoti pagal šią kortą, pabaigti užduotį iki galo, kad ir kaip sunku bebūtų, kadangi jūs turite tą atramą, o ta atrama bus arba jūs supantis mylimi žmonės, arba jūsų praeityje išmoktos pamokos, kompetencijos, viską, ką jūs atsinešėte iš praeities įvykių situacijų, taip. Tai bet kokiu atveju jūs sėkmingai pabaigsite tą savaitę, jūs kažkaip tais iškentėsite, mintise jūs turėsite būtent tą savo svajonę, taip. Na ir ta svajonė padės jums kažkaip tą antrąją savaitę išgyventi, taip, bet jeigu pirmą jūs buvote labai motyvuoti, pozityvus ir dar nesijautė to nuovargio, tai jau antrąją galite pajausti nuovargį, tai aišku labai svarbu yra pailsėti, taip, laiku pasikrauti bateriją, nes jeigu nuvargsite, jeigu neužtektinai miegosite, tai viskas, motyvacija dingsta, taip, motyvacija yra labai toks laikinas dalykas,
Sveikatos nebelieka, motyvacijos nebelieka ir norisi visus savo tikslus mesti. Na ir mes artėjom prie 3 savaitės. Tai vat mes turėjome 9, čia kaip tokį vos ne artėjančią pabaigą kažkokios situacijos, o čia jau mums iškrenta didysis arkanas kvailys, pati pirmoji nulinė korta, taip, nauja pradžia kažkokia. Tai toks jausmas, kažką čia baigėte, kažką čia pradedate, bet apskritai 3 savaitės kortos yra priešingos. Jums iškrito 2 kortos labai atsakingų, išmintingų žmonių ir 1 korta tokia rizikos, ekspromto, gyvenimo čia ir dabar be atsakomybių, vaikiškumo korta. Tai nežinau, kuriame vaidmenyje jūs būsite, taip. Ar jūs būsite tėvo vaidmenyje, ar mokytojo vaidmenyje, ar to mokinio vaiko vaidmenyje. Bet tuoj mes aptarsime, kokios šios situacijos gali būti. Imperatorius. Turi šalia jūsų 3 savaitę būti toksai vyrukas. Jisai gali būti avinas, bet nebūtinai. Apskritai šitas žmogus turi kažkokią tai įtaką ir valdžią. Jeigu ne darbe, tai namuose, tai reiškia jūsų tėtis, senelis, kažkoksai tai labai svarbus vyrukas, jūsų antroji pusė gali būti, taip. Šitas žmogus prisiema daug atsakomybių, jisai yra atsakingas, bet tuo pačiu ir užsispyręs, bet jisai turi ką papasakoti, taip, ir verta atkreipti dėmesį į jo žodžius. Tai vat šalia jūsų gali būti toksai vyrukas, jeigu tokio vyruko nebus, gali būti, kad turėsite prisimti 3 savaitę kažkokias naujas atsakomybės. Atsakomybės, kas pas mus yra, pavyzdžiui, pasiemate paskolą, ateina atsakomybė. Išsinuomojate būstą, atsakomybė už tą nuomotą būstą. Įsigijate šuniuką, atsakomybė už dar 1 gyvybę, taip. Na, įvairiausios tokios situacijos, taip kaip pavyzdį duodu, ką reiškia atsakomybės prisiėmimas. Galbūt jums reikės pabūti mokytoju ar kažkokiu tais vadovu. Pavyzdžiui, jūsų tiesioginis vadovas atostogauja, jūs buvote pavaduotojas, na, o šią savaitę tenka užimti aukštesnės pareigas, nes jūsų vadovas atostogauja, taip. Arba pasakys, kad, pavyzdžiui, jūs puikiai dirbate ir 3 savaitę suorganizuok savo kolegom mokymus, kaip čia tau taip gerai sekasi, kodėl tu pasieki tokių rezultatų, o kiti nepasiekė, taip. Prie to paties, kaip ir sakiau, iškrenta kvailio korta, tai yra vaikų korta, tai vad galbūt kažkokiam vyrukui teks prisimti atsakomybę už savo vaiką. Tai gali būti tėčio ir vaiko santykiai, taip, kad ateis į pirmą planą 3 savaitę. Na, arba kažkas tai prisims kažkokį va tokį ekspromtų sprendimą priims, taip. Galbūt būsite jūs tas žmogus, kuris nuspręs atverti naują lapą savo gyvenime, taip, atverti naują etapą, kažką netikėtai pradėti, kur visi gali net nustebti, arba tai gali būti kažkokia tais netikėta kelionė, arba tiesiog mėgavimasis šią dieną. Na, arba turėsite va tokių kažkokių tais vaikų arba žmonių, kurie iš jūsų kažką mokysis 3 savaitę. Na ir prie to paties jums iškrenta šventikas. Šventikas vėlgi yra labai protingas, išmintingas žmogus, kuris turi daug ką pasakyti, reikia jo paklausyti. Šventiko korta susijusi su tradicijom. Viskas, kas yra tradicijos, tai yra tradicinės institucijos, taip, tokios kaip bažnyčia, mokykla, institucijos, kurias turime nuo senų laikų. Na ir viskas, kas susijęs su religija, vestuvės, krikštynos, pirma komunija, mišios, kunigai, vienuolės, na viskas, kas susijęs su tikėjimu, tradicijom. Gali būti, kad jūs nuspręsite imti kažkokią tai naują pradžią, rizikuoti, o šalia savęs jūs turite tokį vyruką, kuris yra labai konservatyvus, tradicinių pažiūrų ir jam, pavyzdžiui, nepatinka jūsų sprendimas, nes, na, pavyzdžiui, jūsų sprendimas nebūtų priimtas mūsų įprastai visuomeniai, taip. Galbūt jūsų veikla kažkokia tais išskirtinė, jūsų santykiai kažkokie išskirtiniai ir šitam vyrukui gali labai nepatikti, taip. Ir jis jūs gali spausti, kad, na, jūs neimtumėt tos naujos pradžios, kad jūs neimtumėte tuo keliu, taip.
Bet pagal šią kortą yra sakoma, kad, išklausykite tos nuomonės, gerbkite tą nuomonę, padėkokite už tą nuomonę, bet eikite ten, kur jūsų širdis geidžia. Jeigu matote, kad jūs netelpate į tuos sociumo rėmus, tai reiškia, jūs turite kurti kažką tai savo iš už tų rėmų ribos. Ir šitas vyrukas yra labai užsispyręs, kad jį kažkaip įtikinti, greičiausiai jūs 3 savaitę jo neįtikinsite, bet bent jau, sakykime, jį supažindinsite su esama situacija, ir jam teks kažkaip ten viduje susitaikyti su jūsų ta nauja pradžia. Tai arba tiesiog jūs netikėtai, rizikingai nuspręsite prisimti kažkokią tais atsakomybę ir būsite tame imperatoriaus vaidmenyje. Arba tiesiog reikės kažką tais apmokyti, pamokyti ir jūs turėsite tą auditoriją 3 savaitę. Tai raktinius žodžius, kaip ir pasakiau, tai maždaug orientuokitės į raktinius žodžius, nes situacijos gali būti čia pas kiekvieną iš jūsų labai įvairios. O 4 savaitė, vėlgi kažkas susijęs su finansiniais reikalais ir taipogi saugokite savo sveikatą, nes jums iškrenta kardų trejetas. Kardų trejetas gali rodyti blogesnė, prastesnė širdies veiklą, jeigu esate širdininkai. Jeigu nesate širdininkai, galite būti galbūt tiesiog įžeisti kažkieno tais kalbų, kažkieno tais ar netikėjimo jumis. Taip, būtent gali būti tas pyktis su imperatorium, kad jūs būsite įsižeidę ir liūdėsite, arba tiesiog sakau sveikata, tai saugokite ir sveikatą, nes jau mes matėme, kad jau 2 savaitę jūs būsite pavargę. Ir prie to paties jums iškrenta monetų 6, tai gali būti, pavyzdžiui, kad kažkoksai tai draudiminis įvykis susijęs su sveikata, už kurį po to jūs gaunate išmoką, taip. Kažkokios tai išmokos gali būti susijusios su sveikata, o galbūt tiesiog jūs labai liūdėsite ir kažkas jūs norės pralinksmint, padovanojęs kažkokią tai dalį savo pajamų, taip, ar kad, sakykime, liūdi, tai tu kažką tais nusipirki, arba liūdesys dėl neteisingai paskirstytų finansų, sakykime, kad jūs tikėjotės kažko daugiau, taip, o gavote mažiau. Bet pagal tai, kaip kortos iškrito, tai turėtų būti, kad pirma bloga nuotaika, o po to ta nuotaika yra keičiama finansinių mainų kažkokių tais, taip, ne atvirkščiai. Ir prie to paties jums iškrenta kardų valetas, o kardų valetas pas mus rodo kažkokią tai mažą pirmą komunikaciją, sakykime, jaučiatės liūdnai, su kažkuo susisiekėte, kažkam parašote, kažką informuojate ir tas žmogus atkeliauja ir sako, imk tau kažkiek tais pinigų, eik kažką nusipirki, eik kažkur pabūki, praleiski džiaugsmingai laiką, taip. Arba, pavyzdžiui, kažkoks pas jūs sveikatos sutrikimai, taip, jūs turėjote draudimą, jūs užpildote visus tuos popierius, dokumentus, taip, ir po to užpildymo galiausiai jūs gaunate tą išmoką. Gali būti ir tokių situacijų. Tai tiesiog saugokite sveikatą, būkite atidesni kelyje, jeigu bus ledo, tai vėlgi saugokitės, nebėkite, nelėkite pametę galvą, taip. Galbūt čia, pavyzdžiui, kažką kompensuos ligonių kasos, taip. Bet gali būti arba emocinis kažkoksai tai liūdesys, arba fiziškai suprastėjusi sveikata, taip, kažkoks tai informavimas, kažkokie tais dokumentai, kažkokia tai žinutė, pranešimas ir po to pas jūs turi ateiti kažkokia tais išmoka, taip, o galbūt tai bus kažkoksai tai jūsų artimasis, kuriam reikia tos pagalbos ir jūs turite užtektinai pinigų ir jūs, pavyzdžiui, esate šito žmogaus vaidmenyje ir jūs kažkam tais paaukojate tų pinigų, tai padovanojate dalį savo pinigų. Taipogi valetai reprezentuoja tas amžiaus grupės, kurioms reikia rūpesčio. Tai yra mūsų vaikai, mūsų pagyvenę tėvai, seneliai. Tai galbūt sveikata suprastės būtent ar jūsų vaikam, ar tėvam, ar seneliam, taip.
ir jūs pasistengsite prisidėti bent jau finansiškai paskutinėje savaitę. Na ir jūsų mėnesio patarimas iškrenta lazdų 10. Tai jeigu lazdų 9 jau buvo gana didelis tempas ir nuovargis, tai lazdų 10 yra didžiausia apkrova, didžiausias nuovargis, didelis kiekis atsakomybė ant jūsų pečių. Jūs net negalite pakelti galvos į viršų, akis nuleistos žemyn, nemato, kas vyksta virš galvos, taip. Jeigu įmanoma, dalį darbų dedikuokite kažkam. Ar tai kolegom, ar tai prašykite, kad šeimos nariai jums namuose padėtų, nes tiesiog tie įvykiai, tos užduotis gali būti labai labai didelio kiekio. Pasaugokite savo sveikatą, taip. Pasaugokite, kadangi mes jau matėm, kad čia gali būti sveikatos sutrikimų, tai pasistengkite, kad jų iš vis nebūtų arba jie būtų švelnesni, taip. Tai vat, ir šiaip pasiruoškite dirbti sausio mėnesį, turėti didelį užimtumą, jeigu turite savo verslą, turėtų būti didelė paklausa. Jeigu dirbate samdomą darbą, greičiausiai turėsite daug užduočių, taip. Na tai kaip ir sakau, pasistengkite netempti viską ant savo pečių, tada pasieksite geriausią rezultatą sausio mėnesį. Tai linkiu žuvytės jums didžiausios sėkmės, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.